'cause you look so fine and I really wanna make you mine. Royal Rally, arba lietuviškai karališkasis ralis, štai toks renginys skambių pavadinimų praėjusį šeštadienį į Kazlų Rūdos aerodromą viliojo ne tik sportininkus, bet ir minę žiūrovų. Analogų Lietuvoje neturinti šventė į vieną vietą subūrė ne tik skraidančius dviem ar keturiais ratais ant žemės, bet ir kylančius virš debesų. Baikeriai, žiedinių lenktynių meistrai, stuntraideriai, aviatoriai, šių profesijų atstovai Liepos 9-ąją kūrė šventę sau ir renginį atvykusiems žiūrovams. Jau nuo ankstyvo ryto sujudimas aerodrome žadėjo, kad šventė siautė su trenksmu, o įvairiose rungtyse ir užduotyse sudalyvauti bus kviečiami ne tik dalyviai, bet ir žiūrovai. Plačiau apie šį jungtinį Roadhogs MC Bikerių klubo ir BF Goodrich žiedinių lenktynių organizatorių kūrinį kalbame su minėto Bikerių klubo prezidentu Audriumi ir kitais klubo nariais. Sujungta yra aviacijos šventė, autoralis, motodragas, vakare bus koncertas roko. Kaip kilo idėja galbūt surengti tokį, galima sakyti, gana platų renginį, apjungiantį net kelias sporto šakas, variklių sporto? Natūraliai, varikliai visą laiką domina, nesvarbu, ar tai motociklas ar lėktuvas, tiesiog taip natūraliai ir gimė tą idėją kažką apjungti ir padaryti kitaip, negu daro visi kiti. Tokiu būdu ir apjungim. Iš kokių galbūt baikerių klubų šiandien suvažiavo motociklininkai? Yra privažiavę klubų, neįvardinsiu visų, nes turbūt iš atminties sunku bus pasakyti, bet yra ir klubo atvažiavę, ir pavienių baikerių atvažiavę, šiaip žiūrovų renkasi, tikiuosi renginis bus vykęs. Baikeriai linksminas, mes dirbam, bet to pačiu ir mes linksminamės, nes visiems linksma, o tai mums kelia nuotiką ir dar norim daugiau padaryti, kad visiems būtų dar linksmiau. Kokios atrakcijos patiems dalyviams ir beje žiūrovams? Buvo šaudimas iš lanko į labai gražų ožiuką, buvo stiprių vyrų rankų laužimo varžybos, kur labai gerai pasirodė baikeriai ir netgi paprasti vietiniai gyventojai. Ir taip pat bus rimtų vyrų, rimtų baikerių šou, tai yra drago lenktynės, kurios pasirodys kažkur už valandos, valandos bėgiai jau bus. Grįžtant prie rankų lenkimo, pats toks augalotas vyras dalyvavot? Esu dalyvavęs ne vienose varžybose, turiu šiek tiek ir titulo to atveju, bet kadangi teko pačiam teisėjauti, visiems pasakiau tikrai, kad nedalyvausiu, kad nebijotų dalyvauti. Taip būtumėt nušlavęs visus? Manau, kad ne, bet būčiau stengęsis. Matėt, ir lėktuvai skraido, ir visokio atrakcijų sočiai, žmonės linksmi, visiems šventė, to mes ir siekiam, visada. Norim, kad visada žmonės bendrautų su baikeriais, ne kaip su kažkokiais išskirtiniais, nes mes irgi tokie pat žmonės. Ir mums visiems linksma kartu su visais ir norim šventę daryti ne tik savo, bet ir visai žmonį, visiems žmonėms. Ar kada teko dalyvauti ir organizuoti šventę kartu su automobilių sporto varžybomis? Galiu pasakyti, kad šita šventė kaip ir pirmoji tokia organizuotai su automobiliais, nes daugiau mūsų vakarai buvo tokia, nu, daugiau uždari, tai renginiai uždari. Dabar čia vienas iš tokių atviresnių renginių, kur visa visuomenė gali sueiti ir pasižiūrėti, kad tikrai mes galim linksmai švęsti šventės. Ar žmonės apžiūrinėja motociklus? O kaipgi, aišku, pas mus motociklų yra tikrai gan įspūdingų, gražių, yra ir galingų, yra ir viso. Atsipusėjo ir BF Goodrich žiedinių lenktynių varžybos, pertraukėlių tarp važiavimų metu žiūrovų kvapą gniaužė stuntraideriai. Vyrai be baimės jausmo, kuriems gravitacijos formulės ir žemės traukos dėsniai nemotais. Įspūdingi pasivažinėjimai ant priekinio, galinio rato sėdint, stovint, gulint. Atrodė, kad jiems neįmanomo nėra nieko, o plieniniai žirgai paklūsta tarsi pažaboti. Iš pažiūros lengvai su dviratė technika susitvarkantys stuntraideriai pripažino, kad norint išmokti keletą triukų tenka aukoti valandų valandas, griūti ir vėl stotis, tačiau ko nepadarysi dėl galutinio rezultato. Štai keletas pasirodymo epizodų paties stuntraiderio Virgio Žukausko akimis. I said, are you gonna be my girl? Come on!
gedo padangos susprogo. Čia kažkokia Bridgestone nekokyviška padanga pasitaikė. O iš tikrųjų tai susprognau padangą dėl žiūrovų, kad būtų emocijų, kad būtų efektas. O iš tikrųjų tas visas jūsų šou yra kažkiek tai planuotas, režisuotas ar viską tiesiog darote ekspromptu? Nu, praktiškai kažką apsitarėm, bet daugmaž ekspromptu. Žinom, kas labiausiai patinka publikai ir tą stengiamės daryti. Kokie galbūt triukai labiausiai žavi publikai? Nu ką, publikai, aišku, labiausiai reikia dūmų, ką ir pasistengiau padaryti pabaigoje. Paskui patinka, kai važiuojame stovint ant motociklo bako ar ant sėdynės, irgi toks efektingas, gražus triukas. Nu ir aišku, visokie akrobatiniai dalykai ten, peršokimai, persivertimai, pusiau salto, dar kažkas. Koks galbūt būtent triukas ar kažkoks tai manevras yra sudėtingiausias jums, kurį sunkiausiai gyveninti reikia daugiausiai jau mokytis? Tai turbūt tą, kurį mokaisi. Tai tas yra sudėtingiausias. Lengviausias būna, kai išmoksti. Ką mokytis jūs? Viską. Viską iš eilės. Nieko konkrečiai negaliu pasakyti, mokinuosi viską. Negali vieno triuko atidėti visko, paprasčiausia turi būti universalus ir turi daryti viską iš eilės. Royal Rally metu vykusios žiedinės automobilių varžybos BF Goodrich trečiasis etapas taip pat turėjo ką parodyti susirinkusiai publikai. Tą dien paraiškas dalyvauti etape pateikė 48 sportininkai. Ne visiems tokiame karštyje technika atlaikė varžybų išvakarėse vykusias treniruotes, todėl starto linija stojo 42 dalyviai 5 automobilių klasėse. Visi su nekantrumu laukė finalinių važiavimų, o jų metu su pasimėgavimu stebėjo ir jų legenda tampanti Jokerio ratą, kuris daugeliui sportininkų ir šį kartą buvo lemtingas, vieniems atnešęs pergalę, kitiems lėmęs pralaimėjimą. 1600 klasės atstovai vairuojantis Honda markės automobilius savo jėgas šį kartą trasoje išbandė kartu su 2000 klasės dalyviais. Abu važiavimus užtikrintai laimėjo Tomas Andriuškevičius, kuriam dėl automobilio techninių problemų teko nemažai pasinervinti. 14-metis sportininkas Ignas Brusokas praeituose etapuose užėmęs trečiasias vietas šį sykį lipo laipteliu aukštyn ir namo išsivežė antros vietos taurę. Trečioji vieta atiteko vienam perspektyviausių šios sporto šakos atstovų 15-mečiui Eimantui Šiauriui. Esu jauniausias, bet gan neblogai sėkaisi. Baigiau antru. Labai nesisekė aplenkti į konkurentų Tomo Andriuškevičiaus, bet vis tiek baigiau antru, nepaisant to, kad Andriuškevičius man trukdė. Sakyk, ar nesunku būtent varžyti su vyresniais sportininkais, dauguma vyresni ir galbūt gerokai ne? Iš ties sunku, bet jų spaudimą atlaikiau ir šiandieną buvau antras. Kiek laiko ir nuo kelių metų jau užsiminėjai šio sportu ir kokį čia automobilį turiu sukūręs, subūręs? Užsiminėjau automobilių sportą nuo 7 metų. Ir čia yra mano mašina Honda Civic. Ir kas lypi po kapotu? Viskas originalas. Daugiau niekas. Kol kas pakanka? Jo. 2000 klasėje susirungė 9 varžovai. Pirmą ir antrą vietą sužėmė Honda Integra markės automobilius vairavę Marius Miškūnas ir Marius Dudonis. Aplenkė trečioje vietoje likusi praeitų etapų lyderį Edviną Mardosą. Su Mariumi Miškūnu jūs ir kviečiame pasivažinėti Kazlų Rūdos aerodrome. Taigi jūsų dėmesiu Marius Miškūnas ir velniškai greita mėlynai geltona Honda Integra. Klasėje 3000 nugalėjo Linas Steponaitis, kurį jau drąsiai galima vadinti lyderiu. Pirmosios pozicijos Afganas Racing komandos atstovas vairuojantis BMW 320 šiame sezone neužleidžia niekam. Antras finišavo Lukas Laukaitis, trečioji vieta atiteko Gediminui Žalandauskui. Galinė ašimi varomų automobilių klasėje RVD ir vėl nepavėjamas buvo Lietuvos žiedinių lenktynių čempionas, išties meistriškai vairuojantis dizelinį BMW markės automobilį Audrius Makarskas. Abu važiavimus antras finišo linija kirto Darius Ardavičius, trečioje vietoje Žygimantas Gudanavičius. Beje, Žygimantas ilgą laiką finalinėme važiavime varžėsi ir dėl aukštesnės pozicijos, tačiau planus iškovoti dar daugiau taškų sujaukė Jokerio ratas. Jis sportininkas pasirinko įveikti prieš pat finišą, taigi su Žygimantu Gudanavičiumi siūlome pasivažinėti ir jums.
visada atkakli ir azartiška kova vyko laisvojoje klasėje. Šį kartą sportininkams buvo paprasčiau. Praeituose etapuose tekdavo atlaikyti ne tik savo varžovų, bet ir 1600 klasėje važiuojančių civikų atakas. Pirmąją vietą iškovojo Lietuvos ir Latvijos sporto meistro titulus turintis daugkartinis žiedinių lenktynių čempionas atstovavęs Šalčiaus Racing komandą Ramūnas Čapkauskas. Antrą trečią vietas pasidalino VAZ 2104 VFTS vairavęs Dovilas Čiutelė ir penktos kartos Volkswagen Golf pilotavęs ASK Automanai atstovas Andrius Žemaitaitis. Tiesa, šios klasės finalinio važiavimo paskutiniai metrai prieš finišą, kai Ramūno Čapkausko BMW staptelėjo ir praleido į priekį Dovilą Čiutelę su žiguliuku, sukėlė diskusijų audrą tribūnuose. Vieni svarstė, jog Ramūnas prieš pat finišą patyrė automobilio gedimą, kiti gyrė lyg žaibas iš posūkio atėjusi Dovilo žiguliuką. Pasirodo, toks netikėtas manevras prieš finišą buvo Ramūno Čapkausko dovana Dovilui, praėjusio gimtadienio proga. Nieko, nu jo gimtadienis vakar buvo, aš jam dovaną padariau antrą vietą. Tiesiog šiaip, norėjau, kad Dovilas būtų antras. A, kaip pačiam teko važiuoti Džokerį du kartus? Tiesiog, kad aš, man taip sukrito visos kortos, kad leido man tiesiog būti pirmam šiandieną, tai aš atidaviau Dovilui iš tikrųjų tą vietą, nes jeigu Žemaitaičiui nieko nebūtų atsitikę su mašina, aš manau, kad jisai būtų buvęs pirmas šį važiavimą, nes aš gavau baudą, taip pat kadangi jo mašina sugedo ir man teko pravažiuoti du kartus Džokerį, tai aš tada padariau savo sprendimą dar vieną. Šiaip gerai, fainai. Ar padėkojo Dovilas? Jo, jis man padėkojo, jis mano geras draugas yra, tai tiesiog taip ir buvo. Gal kada nors ir tave praleisi? O, kas čia žino, čia tai nėra čempionatas, yra lenktynės tokios, kurios yra daugiau, nu, tokios vadinkim, smagesnis palenktyniavimui, tai aš manau, kad čia nieko blogo nėra ir šiaip yra labai smagu, nes yra simpatijos, yra žigulys, yra visi kiti dalykai, tai yra fain. Nu jo, vakar gimtadienis buvo, tai čia turbūt jisai vakar, ne, kaip sakyt, už vakar dieną dovana, bet nesupratau iš tikrųjų. Galvojat Ramūnų gedimas ar kas prie pat finišo? Ne, aš supratau, kad jis čia daro tokią kaip paslaugą, bet taip kažkaip labai keista. Nu, tai dabar kaip ir liekat skolingas galbūt ir jūs kada nors Ramūną praleista. Aišku, mes draugai, kai reikia visada. BF Goodrich žiedinių lenktynių favoritas Andrius Žemaitaitis visų važiavimų metu tiesiog centimetras į centimetrą kovoja su Ramūnu Čapkausku, dėl patirto techninio gedimo liko trečias. Nors aukštesnė vieta ir buvo prarasta, tačiau Andrius su savo komanda pergalė šampaną vis tiek šovė ir pasidžiaugė, kad pavyko apskritai finišuoti. Štai keletas momentų Ramūno Čapkausko ir Andriaus Žemaitaičio kovos, kurią užfiksavo Ramūno BMW viduje sumontuota kamera. Gonna be my girl. Well, it's a 1, 2, 3. Take my hand and come with me, because you look so fine and I really wanna make you mine. I said you look so fine and I really wanna make you mine. 4, 5, 6. Come on, I wanna get your kicks. Now you don't need a money with a face. Proga, kad mes jaučiamės vis tiek visi nugalėtojai, kaip ten bebuvo, kaip ten sužaidė kiti konkurentai, bet mes jaučiamės, kad mes nugalėjom. Kas atsitiko tau šio važiavimo pabaigoje, lyg tai su lėtinai tempais jungė avarinį signalą? Ties ketvirtu, man atrodo, ratu kažkas nutiko, net nežinau kas, bet mašina pradėjo truksėt ir pradėjo nevažiuoti. Tai teko sulėtinti tempą ir stengtis davažiuoti iki finišo. Pavyko vis. Ačiū Dievui, taip. Ir dar trečia vieta. Nėra blogai. Taigi varžybos ir renginys, kokio Lietuvoje dar nėra buvę, sulaukė išties didelio pasisekimo. Kaip teigia Remigijus Venys, žmogus kartu su baikeriais sukūręs šio renginio idėją ir ją įgyvendinęs, svarbiausia, jog į aerodromą susirinko ne tik daug sportininkų, bet ir gausybė žiūrovų. Ir tai geriausiai atspindi karališkojo ralio kokybę. Kaip matote, koncertas, baikerių pasirodymai, stunteriai, lėktuvai ir be abejo garsusis Džokerio ratas. Ar kaip šiandien varžybėlės, kaip čia dalyviams sekasi įveikinėti, kai kurie net ir po du kartus į ten važiuoja? Nu, manyčiau, kad gan sklandžiai šiandien einasi varžybos, dabar kaip tik baigėsi paskutinis važiavimas. Nu, aišku, keli automobiliai sugedo, čia be to neapsėsi. Nu, manau, kad viskas puikiai sekasi. Be abejo ir gausi žiūrovų šiandien kaip niekada daug. O kaip jums pačiam, toks senas golfas ir taip greit važiuoja? Senas, nu, patobulintas šiek tiek. Stengiamės.
bandom greičiau važiuoti, tobulėjam. Kaip paties rezultatai šiandien? Nu, kol kas negaliu pasakyti, pirmą važiavimą trečiu baigiau, dabar nežinau net, dabar ketvirtu, o bendrą vietą nežinau, negaliu pasakyti, sekretoriatė suskaičiuos. Galbūt tokie renginiai ir tokios didelės šventės, galbūt taps tradicija, kažkokia tai laikas nuo laiko organizuojama būtent Kazlų Rūdoje? Manau, kad tokia mintis yra be abejo ir tai būtų labai šaunu, kad tai taptų tradicija. Kitas BF Goodrich žiedinių lenktynių etapas numatytas rugpjūčio 27 dieną, o antrojo Royal Rally renginio laukti pradedame jau dabar. Telieka organizatoriams palinkėti sėkmės ir kantrybės, bei kitame tikėtis dar didesnės variklių sporto fiestos.